Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia Akonitum maisto papildas rami širdis. Širdžiai gerai psichologiniai būsenai ir nuovargiui. Ramiame kūne rami širdis. Ieškokite akonitum.lt ir vaistinėse. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono gydytoja Rima Balanaškienė ir jūsų dėmesio laida Sveikatos laikas. Šiandien laidoje kalbėsime apie mediciną, vyrus bei moteris. Nepaslaptis, kad skiriasi ne tik vyrų ir moterų psichologija, fiziologija, bet pasirodo ir anatomija. Skiriasi spalvų ir kvapų suvokimas, gebėjimas matyti tamsoje bei daugybė kitų dalykų. Kaip yra iš tiesų ir ką apie tai galvoja gydytojai praktikai. Apie tai ir kalbėsime su mūsų studijos viešne, šeimos gydytoja Elena Šūkė. Labą dieną, Elena. Sveiki, Rima. Tai kaip suprantu, atbėgai tiesiai dabar iš poliklinikos, ane, iš, kaip ten, ištraukėm tave iš pacientų. Panašiai, taip. Ar spėjai visus pacientus šiandien priimti ir apžiūrėti? Tai negali šeimos gydytojas neleisti savo spėti. Visi, kas užregistruoti, visi, kas nori, visus priėmama, aišku. Ta prasme, čia dabar mūsų studijų, ten koridorių nėra laukiančių. Ne? Tik juos neatsivijo, neatsivijo iš paskos. Kasgi dabar siaučia, kokios ligos? Pavasaris, tai pavasariui būdinga visą laiką virusinės infekcijos. Šiuo metu tikrai nemažai matom gripo B, nes gripas A jau praėjo, baigėsi. O kuo jis skiriasi? Gripas A ir B tokie na, pusbroliai yra, iš esmės ta pati liga kaip ir. Taip. Bet gripas A dažniau būna sunkesnė ligos forma, nuo jos dažniau būna komplikacijų. Tai gripo B mes, na, kaip ir teoriškai mažiau galbūt bijom. Bet kadangi gripas B visuomet visam pasauly taip yra, kad ateina tik pačiam sezono jau gale. Tai ir žmonių, net ir pasiskiepijusių rudenį imunitetas jau būna toks, na, prislopęs. Už tai gripo B tikrai matome nemažai ir tam tarpe žmonių, kurie yra pasiskiepiję, kurie patys nustemba. Tai o aš skiepijausi, va, ten, rugsėjo, spalio mėnesiais, taip. O dabar susirgau. Tai turim ir, na, atpasakoti visą tą istoriją, kad tai iš esmės yra normalu, kad gripo imunitetas neilgalaikis ir kad vis tiek skiepas nuo tų komplikacijų saugo ir mes tada jau mažiau tos ligos bijom. Na ir iš pasko, žinot, visi elementarūs peršalimo virusai, vaikų tarpe vėmimo, viduriavimo visokie virusai, tokios pavasarinės ligos. Tai to pagrindinio tokio skirtumo neišgirdom tarp gripo A ir B. Žmogui skirtumo nėra, serga taip pat, skauda taip pat, karšuoja taip pat, gerklė, kosulys, kaulų laužimas. Tai iš esmės simptomiškai atrodo jisai taip pat, mums tik tai turi, nu, tokių turbūt statistiškai retesnės komplikacijos yra gripo B ir visuomet jau, kai nustatomas gripas B, jau mes žinom, kad jau artėjame į pabaigą apskritai gripo sezoną. O yra galimybė žmogui pačiam nusistatyti? Yra, žinoma, nes yra greitieji testai, kuriuos vaistinėje galima pirkti lygiai taip pat kaip COVID testai, lygiai taip pat ir gripo testai. Vieni yra paprastesni, kurie tik pasako gripas ar ne. Taip. O yra ir tokių dabar jau, kuriuos ir mes naudojam klinikose, kurie pasako ar gripas A, ar gripas B. Bet apskritai, kalbant apie testus, man atrodo, kad šita tokia na, mada ar prabanga atėjo tik tai su COVID-u. Į plačiąją visuomenę. Nusistatinėjo, ar šitą A tipas, ar B tipas, na, visuomenėje. Visuomenėje žinoma, kad tokių greitųjų testų tikrai nenaudojom taip plačiai, bet jau ir iki COVID-o gydymo įstaigose buvo ir streptokoko greitieji testai, ir gripo greitieji testai, ir rotaviruso, noraviruso, daug yra tų testų tikrai šiaip pasaulyje, ir gydymo įstaigose jie tikrai buvo naudojami. Dabar tiesiog iš dalies ir palengvina kartais gydytojų darbą, kaip pat žmogus pasidaro namie, ar tą gripo testą, ar COVID-o, ar kažkokį kitokį. Ir jau, na, ne tai, kad ateina su diagnoze, bet jau ateina pasidaręs ir ar atmetęs, ar patvirtinęs tą diagnozę. Ir patiems žmonėms, aš manau, dažnai yra, na, paprasčiau pasidarius, pavyzdžiui, gripo testą, sužinojus, kad gripas, jie tikrai dažnai rimčiau sureaguoja, žino, kad jau tikrai nereikėtų nei į darbą eiti, nei kažkokių ten giminių lankyti, kad žmonės ne taip platina tas infekcijas, manau, kaip pasitvirtina tai. Ar visuomenė mėgsta atlikinėti tuos testus ir, ta prasme, investuoti tai, nes tai vis dėlto kainuoja tie testai? Kainuoja, žinoma, jie tik tai keli testai ir tik tai labai specifiniam amžiaus grupėm yra kompensuojami valstybės pas šeimos gydytoją. Manau, kad ta dalis žmonių, kuriems rūpi jų sveikata ir aplinkinių sveikata, tai jie tikrai negalvoja labai apie tai, kaip apie didžiulį investiciją. Visgi testų kaina yra, na dabar bijau ir pameluoti, bet turbūt apie 10-15 eurų kažkas tokio.
vaistinėse. Tai, na, tai nėra didžiuliai pinigai, atsakymas ateina iškart namuose, nereikia vėlgi vizito pas gydytoją laukti. Yra žinoma ir dalis žmonių, kurie, na, niekada to nedarys ir net ir atvykę pas gydytoją, kai gydytoja sako, kad reikėtų atlikti vat, mokamą testą, nes, pavyzdžiui, gripo testas jis visur visada yra mokamas, ar pas gydytoją, ar pačiam nusipirkus. Tai yra ir tokių, kurie atsisako tą testą atlikti ir, na, ir gydytoja apsunkina darbą, nes iš tikrųjų tada diagnozė nustatoma tik tai, na, iš apžiūros, iš tokių iš bendrų labai tyrimų. Bet ne visi tokie, tai džiaugiuosi, kad tikrai yra žmonių, kurie supranta, kad ir gydytojai tai yra didelė pagalba. Ar yra dalykusi ta COVID-o baimė? Ar žmonės bėga testuotis ir žiūrėti, ar jam COVID-as ar ne COVID-as, ar jau viskas, tai jau praeitis? Baimės galbūt tokios kaip ir nebėra. Tikrai mažiau yra gerokai išsigandę žmonės, kurie ateina jau, pavyzdžiui, namie pasidarė testą. Tikrai pandemijos pradžioje tai būdamo, na, žmonės ateidavo panikoj tiesiog pamatė šitą diagnozę. Dabar yra normalu, mes apie šią ligą žinom gerokai daugiau, jau tikrai nemažai žmonių serga ir antrą ir trečią kartą, tai jau jeigu pirmus kelis kartus viskas buvo gerai, tai jau ir tas trečias kartas nebaisus. Dažniausiai iš tiesų testus darosi ir patys testuojasi tada, kai arba, na, jaučiasi gal ir neblogai, norėtų lyg ir eiti į darbą ar į žmonės, tai vat dėl to klausimo, ar gali iš esmės. Taip pat labai dažnai, jeigu turi mažesnių vaikų, bijo juos užkrėsti. Ir dabar tokia žiemos pabaigos klasika, visi važiuoja vis kažkur atostogauti, tai žinoma jau prieš atostogas, kad ar gali skristi ar negali kažkur. Betgi dabar nebėra tų privalomų tokių tyrimų. Ne, privalomų reikalauja nėra. Reikalauja kažkokia šalis. Man atrodo, niekas nereikalauja. Yra šalių pasaulyje, kur atskridus reikia arba vakcinacijos įrodyti kažkokį dokumentą, arba jeigu jau vakcinacijos nėra, tai turėti neigiamą PGR testą, bet tikrai, kas yra džiugu, yra didelė dalis visuomenės labai sąmoningi ir supranta, kad net jeigu nėra įstatymo, kuris draudžia man eiti kažkur iš namų, sergant COVID infekciją, kad tai toli gražu nereiškia, kad mane skatina kažkur eiti ir kad visgi tokio sąmoningumo turėti reikia ir sergant tiek COVID-u, tiek bet kokia kita virusinė infekcija. Reikėtų visgi pasilaikyti namuose tam, kad pasaugotume kitų sveikatą. Ar galima sakyti, kad jau COVID-o infekcija atsistojo į tą pačią eilę ir kaip ir va, gripas A, gripas B ir COVID-as, ar jau jisai yra tokiam pat lygmenyje? Manau, kad šie metai, būtent 2023-aisiais, jau tas COVID-o sezonas yra lygiai toks pat kaip ir kitų sezoninių ligų. Tikrai mes neišskiriam kažkokių ypatingų skaičių sergamumo didelių. Tai turbūt, kad šie metai ir bus pirmieji, kai jau COVID-as stovės kartu su kitom sezoninėm įprastom infekcijom. Ir kad greitai apie jį nepamiršime, tai tikrai nepamiršim ir mūsų vaikai apie jį nepamirš. Būtų gerai, kad tai būtų paskutinė pandemija. Būtų gerai, bet nebus taip, žinok, pandemijos kartojasi visą žmoniją. Šitokio lygio turbūt, ne. Šitokio lygio pandemija, žinoma, lyginama, jinai buvo pagrinde su ispaniško gripo pandemija 1918 metų. Tai pagal medicinos visą istoriją, pagal realiai statistiką, tokios nedidelės vidutinio dydžio pandemijos kartojasi maždaug kas 10 metų, žinoma, dažniausiai kalbama apie gripą yra. O didžiulės pandemijos, tikrai su didžiuliais mirštamumais, kas 100 metų. Tai taip ir buvo, ispaniškas gripas 1918-19, dabar COVID-as lygiai taip pat 19-20 atsirado. Tai iš esmės, jeigu tas desningumas taip ir laikysis, tai jau žinome, kada kažko laukti. Tiesiog niekas nenutokė, kad tai bus ne kažkoks naujas mutavęs gripas, kaip būdavo iki šiol, o kad tai bus visiškai kitas virusas. Klausytojai galbūt atsimena, kad visiškai nesniai tų vai mūsų laidoje mes kalbėjome apie šeimos gydytoją, apie šeimos gydytojo darbą ir labai įdomu, kaip tavo kolegos įvertino tavo išsakytas mintis, gal buvo kažkokios tai pastabos, ane, ir galbūt turėtum kažką pasakyti, ko nepasakei prie tai laidoje. Nežinau, ar kažko labai nepasakiau, ką norėjau pasakyti. Kolegos, žinot, mano nuomonė apie šeimos gydytojo darbą, apie jo organizavimą galbūt valstybinėse įstaigose, jinai nėra kažkaip nepopuliari, tikrai dauguma kolegų tam pritarė ir, na, tiesiogiai dirbdami su tuo tą mato, kad tikrai šeimos gydytojas toks būna kartais ir skilių kamšytojas, taip sakant, jeigu yra kažkoks darbas ar kažkoks dalykas, dokumentas, ko vat dar prisireikia, ar ten ministerija, ar visuomenės sveikatos centrui, ar kažkam, taigi visą laiką yra atsakymas, kad šeimos gydytojas tai paruoš. Tai tie atsiliepimai tokie, kad na, visi tuo gyvenam ir turbūt, kad bet koks šeimos gydytojas tą patį papasakotų. Bet galbūt kažkas įsikristalizavo, sakykime,
Ką reikėtų padaryti, kad vis dėlto Lietuvoje šeimos gydytojų reikėtų na, per tą savo vieną, sakykime, pamainą priimti ne 50, bet 10 pacientų? Mes tada šiek tiek kalbėjome ne, apie tą, mes lyginom su kitomis šalėmis ir kai tu sakėjai, kad visi sakė, tai nesąmonė, kad tiek neįmanoma dirbti. Taip. Mes šiek tiek tada paminėjom, bet galbūt kažką ar padiskutavot, ar su kolegomis, gal tau pačiai dar kažkokios tai mintis. Kieno vis dėlto svertuose yra, kad tą sunormalizuoti, sakykime, darbą ir normalų santykį padaryti šeimos gydytojo ir paciento? Manau, kad čia kelių lygių problema. Visų pirma, tai žinoma, yra įstaiga, kuri organizuoja savo darbą. Tikrai privačios įstaigos gerokai geriau tą daro ir tikrai dauguma privačių įstaigų neturi tokių kiekių pacientų ir už tai komfortas dirbti privačioje įstaigoje gydytojai dažnai yra didesnis. Tikrai suprantu, kad ne visi žmonės gali sau leisti, žinoma, eiti į privačią įstaigą, bet reikia nepamiršti vėl, kad ir privačios įstaigos gali teikti taip vadinamas kompensuojamas paslaugas, tai žmogus dažnai ir nesužino, ar nepajaučia, ar čia privati ar neprivati ta įstaiga, bet žinoma, kad daugiausiai priklauso visada nuo konkrečios įstaigos ir jos darbo organizavimo ir kaip vadovai žiūri į šeimos gydytoją, o tokia valstybinė prasme. Tai, na, jeigu mes turim tiek pat pacientų ir tiek pat gydytojų, kiek dabar, tai, na, matematiškai negali ta lygtis išsispręsti. Tai arba mes dirbame iš vis nemiegodami keurą naktį ir taip didiname užsirašymo, na, kiekį pacientų priėmimo, arba mes kažko mažinam pacientų, mes nesumažinsim, Lietuva norisi didinti kaip tik, o tada reikia didinti gydytojų skaičių. Praeitoje laidoje aš tiesiog nepaklausiau dar vieno tokio klausimo, ar šeimos gydytojai vaikšto į namus pas pacientus? Įstatymiškai yra kelios grupės pacientų, pas kuriuos gali šeimos gydytojas, na ir turi eiti. Tai yra žmonės turintys specialiuosius slaugos poreikius, neįgalus žmonės. Taip, apie tos tokius specijų mes taip, kalbėjome, bet jeigu šiaip apskritai žmogus, sakėm, na jis negali tuo metu, ne? Arba jis net neturi palydos, kas jį palydėtų. Tai viskas priklauso nuo to iš tikrųjų, ar vėlgi, ar žmogus turi kažkokių ligų, jeigu tai yra sveikas žmogus, kuris sako, kad aš, na, man autobusas tuo metu neatvažiuos, kad nuvažiuoti polikliniką, tai žinoma, kad tokiais atvejais nėra einama. Jeigu tai yra tikrai žmogus, kuris vienas negali atvykti neįgalus žmogus, tai tokiu atveju žinoma, kad vyksta šeimos gydytojai. Tik tai ir užtrunka ir reikia susiderinti, bet kai tie pacientai yra, na, ilgai šeimos gydytojo apylinkėje ir yra pažįstami, tai tikrai šeimos gydytojai lanko jos namuose. Nes man tenka pačiai kartais stebėti, vat, poliklinikose, klinikose, netgi privačiose netgi klinikose, tuos vyresnių žmonės, kurie, na, sunkiai susirentuoja tuose, sakykime, na, kaip pasakyčiau, medicinos sistemos galimybėse. Kai jisai, sakym, gerai, jam sakus, registruok ten internetu, ne, nu, jam galbūt tai yra neįmanoma, ne, skambutis dažnai būna užimtas telefono linija, sakykime, ne, ten turi labai ilgai laukti, arba žmogus nebesulaukia, galbūt yra klausos truputėlį problemas, nedagirdė, ne, arba sako, nu, va, gerai, jums reikia ten nueiti ir jis ten su to lapeliu, nematai, kai jis ten paikšto po tuos koridorius, kaip šitos problemos yra sprendžiamos. Jeigu, sakykime, to, na, žmogaus, na, turbūt vyresnio reiktų kalbėti amžiaus, ne, nors amžius turbūt sudėtinga sakyti, nu, kurio čia dabar amžiaus tas jau žmogus yra su tam tikrais klausos, atminties sutrikimais, ne, bet, sakykime, kad žmogui yra sunku orientuotis, kaip tada daryti? Ar gydymo įstaiga šitoje vietoje padeda, ar tai yra visiškai paliekama žmogaus ir jo artimųjų reikalui? Tai viskas priklauso nuo gydymo įstaigos, nuo jos darbo organizavimo ir galų gale nuo darbuotojų laiko padėti tokiam asmeniui. Žinoma, kad privačiose įstaigose ir bent jau mano darbovietėje tikrai tokių žmonių niekas, na, nenumeta, kad tiesiog užsiregistruok ir taškas, tikrai visą laiką yra padedama, paaiškinama. Iš tokios bendros šeimos gydytojo perspektyvos Lietuvos sveikatos apsaugos sistemos, tai kaip tik yra paruoštas, na, jau ir priimtas berods įsakymas, kad šeimos gydytojo komandoje turi dirbti atvejo vadybininkas, taip vadinamas. Toks, niekaip mes iš pradžių nesupratom tikrai, ką tas terminas reiškia, kol neišaiškino ministerija, bet tai iš esmės ir yra žmogus, kuris sprendžia, vat, būtent tokias konkrečias problemas, ne kažkokias, vat, kaip sumažinti eiles, tokias, žinot, labai filosofinės, o konkrečias, kaip, vat, šitą žmogų reikia pas gydytoją specialistą, kaip jį ar ten transportuoti, ar kaip jį užregistruoti ir panašius dalykus.
Tai žinoma, tai, kad įstatymė yra parašta, kad toks žmogus turi dirbti kiekvieno gydytojo komandoje, tai dar toli gražu nereiškia, kad jisai dirbs, nes kyla dar ir klausimas, o tai kokių kompetencijų reikia, kad tokį darbą dirbti, nes vėlgi visiškai... Pinigai, biudžetas. Žinoma, žinoma, ir visiškai... Žinot, absoliučiai jokio supratimo apie mediciną neturinčiam žmogui bus lygiai taip pat sunku suprasti, ar čia reikalingas šitas specialistas ar kitas ir kitant kaip pasiruošti kokiam tyrimui, bet noriu tikėti, kad kažkaip gal neapleis, gal tai neliks toks tik sausas įrašas įstatyme ir galbūt slaugytojai tai galėtų dirbti, galbūt slaugytojų padėjėjai tai galėtų dirbti, bet na, tokių nurodymų dar nėra, bet iš esmės apie tai galvoja sveikatos sistema, nes tikrai mūsų visuomenė šiaip ar taip sensta ir tokių problemų tikrai būna vis dažniau, o kai viskas yra na, internete, kompiuteriuose ar ne, tikrai ir pati pats valstybinis sektorius pereina prie vis mažiau popierių tokių fiziškai, kad tų dokumentų pildyti daug, tai vis dar daug ir daugiau, bet fizinių popierių tikrai praktiškai nebėra, yra ir apskritai mes savo darbe iš vis nenaudojame jokių popierinių kortelių. Tai tikrai vyresnio amžiaus žmogui, neturinčiam to kompiuterinio raštingumo, gali būti labai sunku. Ar jūs dažnai stebite, kad vat, jūsų įstaigus, sakykime, vyresnio amžiaus žmonės palydi vaikai, anūkai ar ta prasme, su praktiškai palydė, visada, iš tikrųjų, jeigu tai yra žmogus, na, negaliu sakyti, kad 100%, bet tikrai didžiąja dalimi atveju, kai žmogus yra ar sunkiai judantis, ar jau neįgalus, ar turintis vat, kažkų ten atminties, regos problemų, tai tikrai praktiškai visada atvyksta kartu kažkoks lydintis asmuo. Ir taip ir mes rekomenduojame, nes galų gale ir pačiam pacientui yra saugiau ir ramiau. Ir mes esam ramus, kad tikrai ir pacientas viską supras, o jeigu na, nesupras jisai, tai bus kažkas kitas kartu, kas galės paskui na, visai kitai žodžiais paprastai paaiškinti žmogui. Tikrai tai įdomu, aš netgi dalinai nustebau, nes lyginant su tuo, kiek, sakykime, jaunų žmonių yra išvykę iš Lietuvos, ane? Ir kiek yra vienišų žmonių ir kad vis dėlto atsiranda, kurie palydė, tai čia yra, na, smagu girdėti. Smagu ir aš nemanau, kad tai visą laiką yra būtinai vaikai ar anūkai ar kažkokie giminės. Tikrai yra tokių atvejų, kai yra samdomi žmonės, socialiniai darbuotojai, kurie tiesiog padeda tokiose situacijose. Juk lygiai taip pat ir maisto nusipirkimas ar kažkokių ten mokesčio apmokėjimas, kas irgi atrodo labai paprastas dalykas, viską jų galima internetu prie kompiuterio iš namų, o tai jeigu nėra to kompiuterio ir nemoki jo naudotis, tai kaip tada? Tai tikrai jau yra tos paslaugos ir yra net ir įmonių, kurias teikia tas paslaugos, kaip būtent seniorus, vyresnio amžiaus žmonės, prižiūri, padeda jiems ir kartu vat, gali palydėti ir į gydymo įstaigą. Yra tokia. Yra, taip, yra kelios netgi įmonės ir aš ir savo pacientams, jeigu jie arba pastirauja apie savo tėvus, tai ir rekomenduoju, kad tai yra, žinoma, puiki paslauga dėl to, kad ir giminėms, artimiesiams tada yra ramu, kad tas žmogus tikrai nepasimes, nepasiklys, neliks vienas kažkur ir neprižiūrėtas. Ar tai tik tai įdomu Vilniuje egzistuoja, ar tai ir kitose miestuose Lietuvos? Mano žiniomis tai didžiuosiuose miestuose yra, žinoma, apie kažkokius miestelius ir kaimelius galbūt yra sudėtingiau kalbėti, bet Vilnius, Kaunas, Klaipėda tikrai tokias paslaugas turi. Tai labai smagu. Kągi, mes dar pirmai laidos dalyje turime keletą minučių ir jau dabar galima pradėti jau kalbėti šios dienos temą. Užbaigėm to, ko nepakalbėjom praeitoje laidoje. Ir tas pats toksai pirmas klausimas, kaip ir anonsavau, kad mes kalbėsime apie mediciną, apie vyrus ir moteris, tai ar tiesa, kad vyrai ir moteris serga skirtingai? Tiesa. Vyrai ir moteris yra skirtingi ir viską daro skirtingai, ir vystasi skirtingai, ir bręsta skirtingai, ir štai ir serga skirtingai. Betgi mes kuo toliau to labiau kalbame, kad, ta prasme, kad nebūtų tų skirtumo, ne, kad šitos lytis nebūtų atskirtos, ne, kad tai yra iš tikrųjų labiau, tai yra na, kaip ir panašu, kad tai yra vienas žmogus ir tai kaip čia tas skirtingumas atsiranda, ar čia dėl tos, na, kaip aš pradžioje sakiau, kad tai fiziologija, psichologija galbūt skirtinga, ar tai vis dėlto nulemta yra kieno tas skirtingas skirtumas? Skirtumai tarp vyrų ir moterų šiaip yra randami net ląstelių lygyje, kiekviename audinyje. Tai reiškia, kad žinant tam tikrus na, rodmenis, matmenis, kuriuos norime pamatuoti, mes bet kuriam audinyje, ar tai būtų raumens audinys, ar tai būtų širdies audinys, padėti šalia vyro ir moters audiniai, jie net pamatinėme lygyje skirsis. Visiškai sveikų arba sergančių kažką vienodą lygą, jie vis tiek bus skirtingi. Tai iš esmės vyro ir moters organizmai skiriasi,
Ta kalba, žinoma, apie lygybę, jinai yra puiki, nes nėra nei geresnio, nei viršesnio, nei vyro, nei moteris, ta prasme, kad nėra, kad taip geriau, nei anaip. Tai žinoma, kad apie lygybę dabar sociume labai daug kalbama, bet medicinoje dėja lygybės nėra šituo klausimu. Yra vienoks organizmas yra moters ir kitoks organizmas yra vyro. Ir tai galioja ne tik žmonėms, mes nesam vėlgi kažkokie ypatingi, tai galioja visiems gyvūnams. Visų žinduolių, pavyzdžiui, skirtumai tarp patelių ir patinų yra irgi randami kiekviena audinyje. Tai įsivaizduojama, kad tie skirtumai turbūt ir klausytojai, kai klauso, ir jie daugelis turbūt mokėsi ir biologijos, ne, mokyklose, žmogaus anatomija tokia buvo, šiek tiek mokėmės. Na, įsivaizduojama, kad tie skirtumai yra, tie prasme, tik lytinių organų atžvilgio, ne, kas akivaizdu, sakykime. Taip. Bet kaip aš suprantu iš tavęs, kad medicina randa tų žymiai daugiau skirtumų, taip? Tas vyrų ir moterų skirtumas tik lytinėmis sistemomis, jis iš tikrųjų yra iš labai senai atėjęs į mediciną. Dar Aristotelis iš esmės pasėjo turbūt šitą sėklą, sakydamas, kad žmogus tai yra vyras, tai yra tobulas kūnas, o moteris yra išvirkščias vyras. Tai tiesiog, na, nevykęs variantas vyro, ar ne? Ir labai ilgai... Ja, turbūt šiais laikais būtų nepopuliaru toks pasakymas. Ne, nebūtų populiaru, jau ir nėra. Bet, na, tai yra toks kaip ir priežastis, turbūt tokie pamatai, ant kurių visą laiką medicina augo. Faktas, kad pagrindinis medicinos šuolis vyko per pastaruosius 100 metų ir labai daug naujų dalykų atrasta, ir tai yra, na, absoliučiai neteisingas požiūris, bet labai daug, na, 1000 mečiais, visuomenė būtent tuo ir buvo informuojama, kad tai yra vyras ir nukrypimas nuo jo, tai yra moteris. Kodėl, pavyzdžiui, kiaušidės labai ilgai laikytos vyrų sėklidėmis, kad tai yra tas pats, tiesiog, na, moteriška, ar ne? Gimda, pavyzdžiui, labai nemažai 100 mečių laikyta vyrų kapšeliu. Tai yra tiesiog tie patys lytiniai organai, tarkim, tiesiog pas moterį jie yra viduje pilvo ertmės, o pas vyrą nėra viduje pilvo ertmės. Tai nors taip toli gražu nėra, kiaušidės absoliučiai neatlieka tokios pačios funkcijos kaip sėklidės. Ir lygiai taip pat ir sėklidės neatlieka tos pačios funkcijos. Kad jos yra, na, anatomiškai panašios, kad yra dvi ir gal kažkiek apvalios, tai dar visiškai nereiškia, kad tai yra tas pats. Tai tie skirtumai, jie yra randami, kaip ir sakiau, kiekvienoj sistemoj. Skiriasi plaučių tūris, plaučių talpa. Skiriasi elementariai širdies dydis. Ir mes čia nekalbam apie, na, 100 kg sveriantį vyrą ir 50 kg sveriančią moterį. Tai faktas, kad vien dėl fizinių skirtumų tokių žmonių anatomija gali skirtis. Bet net ir, na, pastačių šalia, tarkim, vienodo svorio, vienodo ūgio vyrą ir moterį, moters anatomija nuo vyro bus kitokia ir net ir pamatinėme lygyje. Gerai, dabar turime trumpam stabtelti, padaryti pertrauką ir pokalbį su mūsų studijos viešne pratęsime jau visai netrukus. Likite su žinių radiju, sugrįžime į studiją. Greitai. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia Akonitum maisto papildas rami širdis, širdžiai gerai psichologiniai būsenai ir nuovargiui. Ramiame kūne, rami širdis. Ieškokite akonitum.lt ir vaistinėse. Grįžtame į studiją, tęsime laidą ir kalbame apie mediciną, vyrus bei moteris. Primenu, kad mūsų studijoje svečiuojasi šeimos gydytoja Elena Šūkė. Elena, pirmai laidos dalyje kalbėjome apie tai, kad, reiškia, vyrai ir moteris ne tik skirtingai jaučia simptomus, skirtingai serga, bet kad ir turi skirtingą anatomiją, ir tu jau pradėjai apie tai dėlioti ir pasakyta tokį, na, šiais laikais tikrai nepriimtina Aristotelius pasireiškimą, ne? Sakyk, prašau, tęsiant anatominius skirtumus, kaip tu sakai, ne, ta prasme, imant panašaus, sakykime, svorio, ne, 70 kg sverinti moteris ir 70 kg sverintis vyras, tai jau tu minėjai, kad ir plaučiai gali skirtis, plaučių tūris, širdis, ne, kas dar būtų? Skiriasi labai žymiai imunitetas mūsų tarp vyrų. Imunitetas. Taip, imunitetas, žinoma, tai yra sunkiau gerokai pamatuoti negu, tarkim, raumens ląstelės, taip, ar ne, bet imunitetas yra, na, sistema iš esmės visa ląstelių, tiesiog jinai neturi, na, vienos vietos, kur jinai būna, ji yra visur, bet imunitetas skiriasi labai ženkliai vyrų ir moterų, ir tai turbūt geriausiai galima tokiu pavyzdžiu iliustruoti, tai yra autoimuninės lygos. Kad iš visų žmonių, kurie serga autoimuninėmis lygomis, pasaulyje šiaip galvojama, kad serga apie iki 10%, vieni autoriai sako 8%, kiti ten 10%,
bet iš visų tų žmonių net 80% yra moterys, sergančios autoimuninėmis ligomis. Nors irgi teoriškai, na, tai niekaip neturėtų priklausyti nuo lyties, ar ne, imunitetas. Bet tai yra grindžiama ir vis daugiau duomenų yra apie tai, kad moterų imunitetas iš esmės veikia kitaip, o tam tai yra evoliucinis pasiekimas, nes moteris turi išnešioti vaisių. Taip. Vaisius išnešiojimas yra didžiulis darbas imunitetui. Tai nėra, moteris gi nėra tiesiog, na vėlgi, kas yra iš Aristotelio laikų atėję, kad tai yra indas, kuriame vaisius pat savaime, na, vystosi žydį jo. Ir moteris tiesiog yra indas, kuris išnešioja. Tai toli gražu, taip nėra. Ir neštumo metu praktiškai visos moters sistemos turi persitvarkyti tam, kad jos aprūpintų ir vaisių, ir mamą lygiai taip pat, o imunitetas turi padaryti didžiausią darbą. Nes vaisius yra kas, tokiu jau visiškai pamatiniu požiūriu, tai yra svetimkūnis. Jo genetinė informacija nėra tokia pati kaip mamos, o mūsų imuniteto pagrindinis darbas yra nuspręsti, čia mano ląstelė ar ne mano, taip. Jeigu ne mano, tai aš turiu ją sunaikinti, nes tai yra grėsmė. Tai nuo pastojimo momento imunitetas turi labai staigiai persitvarkyti ir suprasti, kad aha, čia ne mano, bet šitą paliekam, o šita bakterija, tarkim, patekusi kažkai infekcija neštumo metu, irgi ne mano, bet šitos jau nereikia palikti. Tai yra, niekas iki galo iki šiol nesupranta, kaip tai vyksta. Ir yra, pavyzdžiui, tokių, tai niekaip nepatvirtinta, bet yra tokių idėjų tarp mokslininkų, kad galbūt gimdymas prasideda, nes niekas nežino, kodėl ir gimdymas prasideda. Jis visi žino kaip, kad arba prasideda ten reguliarūs gimdos susitraukimai, taip, nuteka taip, vandenis, taip. Bet kodėl? Kodėl vat šiandien, o ne vakar, taip. Jisai prasideda? Kur tas mechanizmas pasileidžia? Taip, tai yra tokių, na, idėjų, kad galbūt tiesiog tuo metu imunitetas jau pradeda vaisiaus atmetimo reakciją ir imunitetas moters užskatina būtent gimdymo pradžią, o ne kažkokie ginekologiniai ten gimdos, tarkim, įvykiai. Kažkokie tai hormonų išskyrimai, ar tai būt kas buvo taip, manoma. Taip, taip. Ir. Nes jokių hormonų išskyrimo padidėjusio neišmatuojama. Mesgi taip galėtume, pavyzdžiui, moterim, kuriam gręsia persileidimas taip, ar kažkas, mes galėtume matuoti tuos hormonus ir sakyti, aha, va dabar jau bus gimdymas. Tai taip nėra, tai yra visiškai, na, pradžios momento niekas negali pasakyti, kada jis bus. Tai galvojama, kad tai irgi imunitetas šitai lemia. Lygiai taip pat nemažai turbūt kalbama yra apie vyrų ir moterų smegenų skirtumus. Žinoma, apie mąstymo, emocijų ten skirtumus, tai taip, iš vis daug čia tokia... išdava turbūt jau. Turbūt. Taip, čia tokia taip. Atskira kaip ir tema, taip. Bet šiaip iš esmės vyrų ir moterų smegenys tarpusavyje skiriasi labai nežymiai. Taip iš tokio, na, iš toli pasižiūrėjus, kaip pavyzdžiui, širdis vyro yra visada didesnė nei moters, maždaug 10%, tai su smegenėmis taip nėra. Bet kad skirtingai formuojasi smegenų jungtis, kurios ir nulemia visą smegenų darbą, tai yra įrodyta. Bet tai nebūtinai lemia, žinot, tokie stereotipai, kad moteris tai verksmingos ir jautrios ir kažkokios. Čia yra grinai asmenybės bruožai. Yra protingesni, stipresni. Taip, bet čia yra grinai asmenybės bruožai. Bet iš esmės jungtis ir tie vadinami neuromediatoriai, kurie ir sudaro mūsų esmę, nes būtent neuromediatorių darbas ir neuronų jungtis ir formuoja mus kaip žmonės. Tai jos moterų organizme formuojasi kitaip. Aš negaliu pasakyti nei geriau, nei greičiau, nei kažkaip. Tiesiog iš esmės kitaip negu vyro organizme. Kiek mokslas yra pajudėjęs ir apskritai, koks mokslas tai analizuoja? Va tai, ką tu pasakojai, turime apie smegenų skirtumus, imuninės sistemos skirtumus, be abejo, ir kitų sistemų skirtumus. Kokie mokslai šitą nagrinėja? Joks, jeigu atvarai mokslas. Joks. Iš čia turbūt ir yra didžiulė bėda, kad mokslo prasme ir iš mokslo perspektyvos žmogus yra jaunas, sveikas vyras. Visa kita yra na, nuokrypis. Tai labai gerai matosi, pačiu, tose pačiose anatomijos vadovėliuose. Yra tyrimas, kur berods iš beveik 20 tūkstančių anatomijos paveikslėlių, iš kurių mokosi viso pasaulio studentai, tik, žinoma, vaizduojant tas kūno dalis, kurios yra neutralios, na, ranka, koja, pilvas, nugara, ar ne, tik tai 20% jų buvo vaizduojamos moteris. Tai kodėl mes pasirenkame vaizduoti jauną, sveiką vyrą, kai mums reikia pavaizduoti, na, nežinau, šlaunį, ar ne, arba ten kelio sąnarį. Tai neturėtų būti jokio skirtumo. Ir turėtų teoriškai, kadangi pasaulyje realiai yra 50-50 tas pasiskirstimas maždaug taip, vyrų moterų. Taip. Tai, na, tai turėtų atsispindėti, atrodo, tokiose dalykuose, bet taip nėra. Tai principė, nes... sakykime, studentai, būsimi medikai, ane, ir visi kiti, kurie, na, studijuoja anatomiją, jie mokosi vyro anatomiją, taip? Taip, jie mokosi jauno sveiko vyro anatomiją.
Ir aš mokiausi jauno sveiko vyro anatomiją ir tada mokiausi kaip nuokrypį moters anatomiją, tai yra tiesiog lytinius organus. Bet čia, žinoma, čia ne Lietuvos švietimo problema, čia nu, pasaulio prasme taip yra priimta. Ir tai labai atsispindi, pavyzdžiui, klinikiniuose tyrimuose, nes klinikiniai tyrimai yra būtini bet kokiam vaistui ar vakcinai. Taip. Ir atliekami, žinoma, ne tik su žmonėmis, pradinė stadija dažniausiai būna su žiurkėmis atliekama. Tai yra jau dabar paskaičiuota, kad iš visų klinikinių tyrimų, pradinių tų vadinamų, kurie atliekami tik tai laboratorijose su žiurkėmis, 90% jų yra atlikta tik su žiurkių patinėliais. Tai reiškia, kad jeigu būtų koks nors vaistas, kuris, pavyzdžiui, vyrams būtų neveiksmingas, bet moterims būtų veiksmingas, jis net nepasiektų klinikinių tyrimų su žmonėmis stadijos, nes jis būtų atmestas jau žiurkių tyrimų lygyje, nes jis na, tiesiog neveiktų. Taip. Jeigu mes tyriam tik su patinėliais, vaistas neveikia, na, nėra prasmės jį toliau tirti. Arba kažkokie tai šalutiniai poveikiai būtų labai stiprus, irgi būtų atmestas. Taip, ir lygiai taip pat su klinikiniais tyrimais, kai jau yra tyriami ir žmonės, moteris dažniausiai yra įtraukamos tik paskutinėse fazėse. Taip vadinamoj trečioj fazėj, pavyzdžiui, tyrimų, kai vaistas iš esmės jau žinom, kad labai kažko baisaus tikrai nedaro, kad padeda ir čia yra toks nepasitvirtinimui tik tai. O įtraukus, pavyzdžiui, moteris į tą pačią pirmą fazę galbūt paaiškėtų, kad yra kažkoks šalutinis reiškinys, kuris būdingas tik moteriams. Nes moteris, vėlgi įrodyta, dažniau patiria vaistų šalutinius reiškinius. Galbūt būtent dėl to, kad ant jų netiriama. Man tik tai vienas klausimas kyla, kodėl? Kodėl įmami ten žiurkių patinėliai, kodėl su vyrais yra daromi? Pagrindinis pagrindimas ir tai iš esmės iš mokslo pusės, tai tame na, kažkokia logika ir aš kažkaip galiu įžiūrėti, tai yra tai, kad tiriant kažkokį vaistą, jo poveikį mes norime kuo mažiau kintamųjų, ar ne? Mes norime, kad kuo mažiau įtakos turėtų kažkokie kiti dalykai, dėl to yra, na, pavyzdžiui, vienodos veislės žiurkės tyriamos, ar ne? Kad, na, viskas būtų identiška, tiesiog, pavyzdžiui, skirtinga vaisto dozė. Tai moterų organizmas yra visiškai nestatiškas, kaip vyrų. Vyras yra vyras, jis neturi ciklo, jis neturi skirtingų hormonų, skirtingų mėnesių laikų, jis neturi menopauzės ir panašių dalykų. Moters kūnas yra nuolatiniam kitime, yra nuolat sviruojantis hormonų kiekiai, nuolat yra kažkokių medžiagų arba daugiau arba mažiau. Ir tas žinoma, kad gali turėti labai daug įtakos tyrimui. Ir taip žiūrint iš tokios sausos tyrimo pusės, tai yra gerokai patogiau su vyru tai daryti. Bet realiam gyvenime, tai vaistą gers ir moteris, kurios hormonų sviravimų juk niekas neišjungs. Ir už tai labai daugelio vaistų veikimas, pavyzdžiui, menstruacinio ciklo metu moterim yra neaiškus. Yra jau įrodymų, kad kai kurie antidepresantai skirtingose menstruacinio ciklo fazėse veikia skirtingai. Tokia aukšta frazė, bet tai realiai reiškia, kad vieną savaitę jis gali veikti, o kitą savaitę jis veiks, pavyzdžiui, žymiai prasčiau. Ir tai bus grinai tik dėl to, kad moters yra tokia ciklo fazė, mes to niekaip nepakeisime. Ir tai nebuvo tirta. Žinoma, kad tirti ant vyro yra gerokai paprasčiau, bet realiam gyvenime tai mums labai atsiliepia. Tai noriu pasakyti, kad reiškia daugelis vaistų ir gydymo įvairių vat, būtent šitų schemų, ne, kurios yra reiškia pritaikytos įvairioms ligoms gydyti, yra vis dėlto adaptuotos vyrams? Deja, bet taip. Tai kinta, žinoma, tai nėra kažkokia na, labai naujiena, apie tai jau turbūt gerus 10-15 metų pasaulį šneka medicinos, kad moteris turi būti traukiamos vis plačiau ir vis daugiau. Ir yra dabar jau tam tikrose šalyse, pavyzdžiui, Vokietijoje, yra na, toks sutarimas, nurodymas, kad į visus klinikinius tyrimus turi būti įtraukta bent 30% moterų ar napatelių, jeigu tai su gyvūnais, bet tai vėlgi ne 50%, ar ne, kol kas, bet bent jau 30, tai jau būtų gerai. Nes tikrai yra tokių tyrimų, kuriuose, pavyzdžiui, moteris arba iš vis neįtraukiamas, arba įtraukiami kokie 2%. Vienas iš tokių buvo apie živ gydymui skirtus vaistus. Živ, žinoma, didžiausia problema yra Afrikoje ir ten užsikrėsti jaunoms moterims ir mergaitėms živ infekcija yra 6 kartus didesnė rizika nei jauniems vyrams ir berniukams. Ir atliekant tyrimą apie živ vaistus, živ gydymui skirtus vaistus, iš viso keletą tūkstančių ten žmonių įtraukta, na, normalus klinikinis tyrimas, iš jų 2% buvo moterų. Tai, na, gydant moteris po to žinoma, kad mes sulauksim ir pašalinių reakcijų netikėtų ir galbūt vaistas iš vis veiks ne taip, kaip mes norėtume. O žinot, gydytas
na, nesėdim ir neskaitom mes apie kiekvieną vaistą konkretaus tyrimo. Nu, tai tam yra metanalizės, yra pasaulinės gairės. Ir aš naudojuosi jomis, man parašta, kad va, šitas vaistas turi daryti taip ir taip, tokia ir tokia dozė paskiriu ir tai, na, neveikia niekaip. Tai gydytojai tikrai, vis daugiau gydytojų tikrai apie tai pagalvoja, kad galbūt tai yra elementariai lytis, kuri ne kitaip atsako į vaistą, bet tikrai dažnai ir nepagalvojam, na kartais tam ir laiko nelieka. O šiaip medicinoje net ir toks žargonas jau yra pasaulinėje literatūroje, tai vadinama Jentlio sindromu, kai čia yra iš filmo berods vieno, kuriame apie tai ir buvo pasakojama, kad moteris susirgo, dabar jau tik nepamenu, kokia liga, ir kad gydoma jinai buvo neteisingai pagal ten kažkokios pasaulinės gairės ir viskas turėjo būti gerai, o atsakas tos ligos buvo visiškai netoks, būtent dėl to, kad jinai yra moteris. Tai tai vadinama dabar jau tokiu Jentlio sindromu, bet čia, žinoma, daugiau gal Amerikos literatūrai, bet ir pas mus jau tenka išgirsti, kad įtarė tai. Kiek žinau, kad klinikiniuose tyrimuose ne visada ar klinikinėse studijose būna lytis paminėta. Tikrai ne. Kad ten su tiek vat, vyru ar tiek moterų. Dažniausiai būna, kad imtis įmama, kad ten, sakykime, 10 tūkstančių žmonių, ne, ir ten kartais amžius būna paminimas, bet kad lytis, na, aš galbūt taip irgi dabar galvoju, kai kuriuose tyrimuose suskaičius, kad tiek moterų, tiek vyrų. Bet dažniausiai iš tikrųjų lytis nebūna paminėta. Taip. Tai reiškia, taip tarsi toks yra nutilėjimas, kad tai dažniausiai reikia suprasti, kad tai būna apie 90% daroma su vyrais. Taip, taip. Tai prasme, tie tyrimai yra. Taip. Tai čia iš tikrųjų tas faktas yra pakankamai įdomus ir, sakykime, ar tu turi, na, iš praktikos, iš praktinių patyrimų, galbūt iš literatūros duomenų apie, sakim, tam tikrų konkrečių vaistų skirtingą poveikį į vyrus ir moteris, ane, yra jų sveikatos būsena ir simptomams. Tokio gal konkrečios kažkokios cheminės medžiagos vėlgi sunku išskirti, nes jeigu tai būtų, kad va, ta viena medžiaga visada moteris ar vyrus veikia kitaip, tai būtų ir paprasčiau tai pastebėti ir būtų klinikiniai praktikai turbūt jau pamatyta, bet kas iš tokio visiškai tikrai elementaraus šeimos gydytojo darbo, kas labiausiai pastebima, tai kad vaistai nuo spaudimo, nuo padidėjusio kraujo spaudimo skirtingai veikia ir moterims jie veikia gerokai prasčiau, tai reiškia, kad gerokai sunkiau yra dažnai moterims sukoreguoti kraujo spaudimą, net ir su gydytojų kardiologų pagalba, reikia daugiau kartų keisti vaistą, reikia daugiau kartų keisti, didinti, mažinti dozę nei vyrams, bet tai yra dabar jau ir įrodyta, kad vaistai nuo spaudimo, jų poveikis priklauso nuo lytinių hormonų ir ypač nuo ciklo fazės, tai jeigu tai yra jauna moteris su padidėjusiu kraujospūdžiu, gali būti ypatingai sunku tai sureguliuoti. Jeigu moteris yra jau menopauzėje, tai dažnai mums būna paprasčiau gerokai jau tai sutvarkyti. Ir antidepresantų poveikis, jisai tikrai labai taip pat žymiai skiriasi tarp vyrų ir moterų. Ir lygiai taip pat moterims, kadangi jau kaip ir minėjau, kad antidepresantų poveikis gali skirtis ciklo metu, už tai moterims kartais būna ir sunkiau gydyti depresijas ar nerimo sutrikimus, dėl ko yra skiriami antidepresantai. Būtent dėl to, kad ir pilnas toks, na, suveikimas vaisto gali užtrukti ilgiau, būtent dėl lytinių hormonų kaitos. Aš skaičiau vieną tavo, ta prasme, va, keletas tezių buvo, ne? Dar prieš laidą ir ten buvo paminėtas aspirinas, man atrodo, ne? Mhm. Jo poveikis visiškai skirtingas vyrams ir moterims šitoks, ta prasme, vaistas klasika, mes tikrai galima, kaip sakau, tarptautinis pavadinimas aspirinas čia yra, nes vaistų pavadinimais negalima, nes tai kaip reklama, bet aspirinas tikrai jau yra tarptautinis ir be galo senas vaistas, bet reiškia, netgi jo poveikis skiriasi vyrams ir moteriams. Taip, aspirinas savo tokį turbūt garbės laikotarpį jau kaip ir išgyveno, jau nukeltasis nuo piedestalo, tikrai prieš kokį turbūt 20-15 metų visiems rekomenduojama, virš 50, saugo nuo širdies ligų ir žodžiu nuostabus vaistas, mažai pašalinių poveikiu, tai vat būtent išskyrus imti į vyrų ir moterų, tas ir paaiškėjo, kad vyrus iš tikrųjų aspirinas, nuolatinis aspirino vartojimas, profilaktinė dozė gali apsaugoti tam tikrais atvejais nuo širdies ligų, kas galvojama, kad buvo visiems žmonėms, o padarius išsamesnius tyrimus, išskyrus į lytis vyrų moterų, paaiškėjo, kad vidutinio amžiaus moterims, tai yra nuo 45 iki berods 55, jis ne tik, kad nesaugo nuo širdies ligų, kas, na, jau būtų toks iš dalies nusivylimas, nes mes daug metų galvojam kitaip, jis gali būti žalingas ir sukelti kraujavimus.
Ir tai, na, tai ne vienkartinis toks tyrimas, tai patvirtinta paskui dar kitomis metanalizėmis. Ir iš tikrųjų, aspirinas dabar moterims nėra rekomenduojamas profilaktiškai. Čia mes nekalbam, kai yra kažkokia konkreti liga, kai yra jis paskiriamas, bet profilaktiškai, kai buvo kalbama prieš tai, kad visi turėtų gerti, tai taip toli gražu nėra. Tai sakyk, prašau, tai kaip gydytojams orientuotis, kaip jiems dabar na, paskirti gydymą, nes tikrai yra protokolai, yra dozuotės, yra gal gale, na, tie vadinami informaciniai lapeliai, ne, kur viskas nurodyta, kaip pat tam praktikos gydytojui orientuotis, kaip jam gydyti vyrą ir moterį? Turbūt, kad neišspręsim tokios problemos ir aš jos neišspręsiu viena kabinete ir joks gydytojas neišspręs. Čia turbūt iš esmės visos visuomenės turėtų būti nusiteikimas toks vienodai, na, lygybė ir šitoj vietoj pasiekti ir kad būtų vienodai tyriami ir vyrai ir moteris, bet praktikui gydytojui svarbiausia yra turbūt ne tai, kad jau skiriant vaistą kažką labai galvoti ar gilintis į tai, bet jeigu atsiranda ar pašaliniai poveikiai, arba jeigu vaistas veikia kažkaip ne taip, kaip tikėtasi, kad reikėtų nepamiršti pagalvoti apie lytį visgi, ir būtent jeigu tai yra moteriška lytis, tai galbūt pakeisti gydymą, galbūt pasitarti na, su kitu kolega, kuris turi tame daugiau patirties. Tai medicina, čia yra ta meno dalis medicinoj. Nėra jokių gairių apie tai ir tikrai užtruks dar turbūt keli šimtus metų tokios visiškos totalios lygybės klinikiniuose tyrimuose, kur jau mūsų gairės galės būti išskirtos pagal vyras, moteris ir panašiai. Na, gal greičiau, gal nereikės kelių šimtų metų. Dabar dinamika tikrai... Na, žinot, pagal tai, kiek reikėtų vaistų iš naujo tirti ir kiek visko atlikti, tai bijau, kad gali užtrukti tikrai. Na, bet vis tiek, žiūrint tai, kad medicina ir farmacija eina link personalizuotos medicinos, tai tikėtina, kad čia galbūt šitas dalykas kažkaip paspręs šitą klausimą. Galbūt, tikrai to, tame vilties yra. Žinoma, kad ir ta pati personalizuota medicina, jai lygiai taip pat reikia atsverti patuos hormonų, pavyzdžiui, pokyčius, arba patį neštumą, ar ne. Kai, kodėl praktiškai, net nežinau, gal koks vienas vaistas, nebent paracetamolis ir turi informaciniam lapelį įrašą, kad saugus vartoti neštumo metu. Ir ne dėl to, kad jį vat, norėjo ištirti neštumo metu. Iš esmės, mes tiek daug dešimtmečių jį skiriam, kad jau visiems aišku, kad jisai yra saugus. Ir tada jau, kai su didžiulė viso pasaulio patirtim, padarytas tyrimas, įrodyta dar kartą, kad jisai saugus, tai jį galima nešiosiams ir tai net įrašyta. Net nereceptiniai vaistai turi įrašus, kad nešiosiams jų na, nerekomenduojama ar negalima. Tai taip yra todėl, kad jokie vaistai iš esmės yra netirti ant neščiųjų. Faktas, kad čia yra ir bioetikos daug klausimų, nes nėščiai atraukti taip. Į tyrimą, na, kaip ir vaikus. Jo. Bet taip bendra prasme tokia pasaulinė, visgi pagalvoti apie tai reiktų, nes o tai ką daryti nėščiai susirgus ir ką daryti gydytojui, kai pas jį ateina nėščioji ir jeigu tai, žinot, nėra kažkoks, na, nežinau, smulki sloga, kuri šiaip ar tai praeitų po kelių dienų, jeigu tai yra rimta liga, nėščioji nori pagalbos, gydytojas neturi kaip padėti, žinot, vienas iš, kaip čia, būdų turbūt yra pasakyti, na, palauk, kol pagimdysi, bet tai, na, tai jokiam vyrui mes niekada nesakom, gal palauk 8 mėnesius ir mes va tada tave padėsim gydyti. Tai šitas dalykas irgi, manau, kad svarbus, nes neštumas galų galiais tikrai dažnai nebūna vienas, tai moteris gali būti neščia ir iš savo viso gyvenimo, pavyzdžiui, 5 metus, ar ne, tai tiek laiko mes realiai sustabdom ją nuo bet kokios medicinės pagalbos gavimo. Daugelį tavo posakių aš išgirdau va tą tokį, lyginant vyrus ir moteris, tai yra skirtumai, hormoniniai skirtumai, tai yra, kada moteris yra, sakė, menstruacijų ciklas yra ta prasme, jos sviravimai visa kita. Ar galima sakyti, kad kai moteris ateina jau į menopauzės periodą, ne, ir kaip taip jau aprimsta visas hormoninis, ane, sakim, sviravimas, galbūt aprimsta, aš tiesiog klausiu, gal čia jau, ta prasme, jinai priartėja prie tos medicinos ir prie tų tyrimų jau atliktų ir gal vaistai jau panašiau veikia, na, jau moterims, kurios yra virš 55-60 metų, gal ta vyras moterim jau pasilygina labiau? Trupučiuką tikrai pasilygina, žinoma, kad minusavus, vat būtent tą menstruacinį ciklą moteris tampa panašesnė, na, į vyrą ar vyras į moterį, čia jau kaip pažiūrėsit, bet lieka visi kiti skirtumai, anatominiai, fiziologiniai skirtumai, jie lieka, jie yra nuo pirmos vaisiaus užsimezgimo sekundės, ir jie lieka iki pat mirties, tai truputėlį tas menopauzinis jau periodas moters
jis, na gal, nuraminamus, kad reikšti kažkokiam pašaliniam poveikiam yra retesni, bet taip iš esmės, pavyzdžiui, tokios lygos kaip miokardo infarktas, kuris kaip tik vyresniems žmonėms, žinoma, dažniau būna nei jauniems sveikiems žmonėms, tai va tas pats miokardo infarktas, jis labai labai skiriasi tarp vyrų ir moterų. Ir nesvarbu, ar moteris yra vis dar menstruaciniam savo laikotarpį ar jau menopauzėje. Skiriasi išėjai pačiu sirgimu ar išeitimi, tai manau, kad jau tai mes pakalbėsime kitoje laidoje, nes mūsų laikas tiesiog baigėsi. Paliekame šitą intrigą mūsų klausytojams, iš tikrųjų, kaip serga miokardo infarktų vyrai ir moteris ir turbūt irgi tai dažnai turi tą problemą diagnostikos. Ane? Žinoma. Ačiū labai. Ačiū mūsų studijos viešniai, gydytojai Elenai Šukei už pokalbį, o laidą vedė gydytoja Rima Balanaškienė. Tikiuosi, jūs tikrai išgirdote daug įdomių dalykų ir tai tikrai ne pabaiga. Mes tęsime šitos pokalbius ir primenu, kad visų laidų įrašus galime rasti Žinių radio interneto svetainėje ziniuradijas.lt. Atsveikinu, iki kitos savaitės, būkite sveiki, gerbkime ir mylėkime vieni kitus. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia Akonitum maisto papildas Rami širdis. Širdžiai gerai psichologiniai būsenai ir nuovargiui. Ramiame kūne, rami širdis. Ieškokite akonitum.lt ir vaistinėse.